su Barcelonos komanda, kokios išvalgos, į ką labiausiai kreipia dėmesį? Nieko, ruošiamės taip pat kaip ir visas varžybas, sakykime, kreipiam dėmesį į tai, kaip daugiau neleisti tritaškius mesti jiems, kad būtinai turim priversti juos prieš metant, kaip sakant, padėti kamuolį ant parketo, ne? Kad nebūtų iš vietos metimų ir eiti su kamuoliu mums ten, kur galvojam, kur turim pranašumą. Ar žinant visą pajėgumą grupės ir tai, kad pagaliau baigėsi, savotiškai lengviau, kad jau baigėsi tas etapas? Sakykim, labai kas iš šito išėjo geriausia, kad nepaisant daug pralaimėjimų ir žaidimų su tikrai stipriom komandom, komanda tikrai išlaikė tą, sakykim, dvasę tokį treniruočių, įdėjo žaisti 100% tas varžybos, kurios jau nieko nelėmė, tai yra tikrai pozityvus dalykas. Ir tai rodo jų charakterį, sakykime, kad pralaimėjus Maskvoje, ten iš karto reikėjo važiuoti į Klaipėdą žaisti ir komanda tikrai pademonstravo charakterį. Man tokie dalykai yra labai svarbus. Ne? Taip kad, nežinau, o baigėsi Eurolyga tada, kada jinai baigėsi, kalendorius mes kontroliuoti negalim ir aišku, po šitų varžybų jau pradėsim galvoti tik apie LKL. Aišku, top 16 formatas yra pakankamai naujas. Bet ar pačiam yra tekę matyti, kad tiek daug komandų kovotų dėl to patekimo į ketvirtfinalį, kaip yra šiemet? Ne, aišku, sakau, vėlgi šitų dalykų mes kontroliuojam vienais metais, kaip sakant, galbūt kažkiek tai pasiseka, kitais metais ne, ir su grupė prieš sezoną ir paskui su top 16. Aišku, mes tą privilegiją praradom, kadangi pralošėm paskutinės varžybas Panathinaikosui namuose, ne, sakykime, reguliariam sezone. Tai tikrai buvo didžiulė galimybė, mes jau žinojom daugiau mažiau, į kokią grupę mes eisim, jeigu pralošim. Ir tuo metu Panathinaikosas tikrai neblizgėjo, kaip jie dabar blizga. Tai galvoju, kad būtent tos varžybos labai stipriai mus nubaudė ateičiai 4 mėnesiams į priekį. Ar komandai situacija su žaidėjų sveikata, viskas gerai? Seibutis turi minimalių problemų su achilu, nežinom ar rytoj žais. Kaip sakant, nuspręsim šį vakarą arba prieš pat varžybas jau, o šiaip tai visi normaliai atrodo ir dar nėra 100% aišku dėl posijos. Dėl jo žaidimo neaišku? Taip. Treniruojasi, bet ne visai 100%.